būtų tinkamai organizuojamas, žinome visų patirtis, kurias jau esame įvaldę tiek apie individualią pažangą, tiek apie mokinių, tėvų, mokytojų bendradarbiavimą, panaudojant įkes, kitus instrumentus. Aišku, nuotolinio mokymo organizavimas taip pat yra didelis iššūkis ir mokytojams. Ir čia, kaip ir pradžio jungiantis girdėjome, ne visi būna laimingi, kad prisijungia, ne visi gali ramiai sureaguoti. Tai šiandien mūsų programa yra sudaryta pirmiausia iš kelių dalių. Tai ir įžanginis pasveikinimas naujos nacionalinės švietimo agentūros direktorės gerbiamos Rūtos Krasauskienės mokyklų komandų patirčių ir mūsų ekspertų apibendrinimo. Tai tiesiog naudodamasi progą dar kartą visus sveikinu ir matau gerbiamus veidus mokytojų, pavaduotojų, kurie labai išmokė jų nuotolinio mokymo principus, negi su tušinukai sėdė. Tai gerbiama Milda ir kitus, mes galim atsijungti ramiai, kad ramiai užsirašinėti ir būti namų aplinkoj. O dabar sveikinimo įžanginiam žodžiui mūsų konferencijos, vaizdo konferencijos dalyvius kreipiasi Nacionalinės švietimo agentūros direktorė gerbiama Rūta Krasauskienė. Ačiū gerbiama Loreta, sveiki kolegos, iš tikrųjų labai džiaugiuosi jūs matydama, persižiūrėjau pavardės, kas esate prisijungę, tikrai matau ir daug pažįstamų pavardžių ir pažįstamų veidų. Džiaugiuosi, kad tokia platforma bendradarbiavimo yra, tikriausiai tas laikmetis, kuris atsiliepia ne vien tik tai negatyviai, atneš kai ko pozityvaus ir mokyklų direktorių pavaduotojai pradės bendrauti ir bendradarbiauti tarpusavyje. Aš labai džiaugiuosi, kad šiandieną diskusijoje dalyvaus šitam forume ir Linas Lušnys, ir profesorė Vilija Targamadzė, kurie yra iš tikrųjų labai dideli autoritetai, didelį svorį turintys, bet turbūt, kad turėtume nepamiršti, kad mes visi galime dalintis tuo, ką esame sukaupę, tuo, ką esame patyrę ir tikriausiai tai galėtų būti žingsnis link mūsų visų sėkmės. Be abejo, liūdina girdint kai kurias replikas, besiklausant pradžioj, bet aš tikiuosi, kad susistyguosim ir startuosim labai sėkmingai visi kartu. Šiandieną turbūt aš jums neatsakysiu į daugelį jums rūpimų klausimų, bet matau, kadangi ir agentūros žmonės yra prisijungę, vakar turėjom susitikimą su mokytojų dalykininkų asociacijomis ir dabar laukiam sveikatos apsaugos ministerijos išaiškinimo, kuris turėtų pasiekti švietimo mokslo ministeriją dėl egzaminų, tai turbūt, kad tiek ministerijos, tiek NŠA darbuotojai jums atsakys, bet svarbiausia, aš manau, kad yra mums komunikuoti ir girdėti vieniems kitus, kadangi tai yra praktiškai trečia mano darbo diena nacionalinėje švietimo agentūroje. Tai labai pasitikiu ir tikiu savo kolegomis, tikiu jų profesionalumu ir kviečiu iš tikrųjų visus bendrauti ir bendradarbiauti ir padaryti tai, ką galim padaryti visi kartu geriausiai. Kadangi esu atėjusi iš mokyklos, startavusi iš pradžių kaip eilinė mokytoja, vėliau praėjusi direktoriaus, pavaduotojo, pavalgysi duonos ir direktoriaus duonos, tai iš tikrųjų realiai žinau, kas vyksta mokyklose ir žinau, ko mokykloms galima būtų padėti, bet jūsų įžvalgos ir jūsų pozicija, aš manau, kad yra svarbi švietimo mokslo sporto ministerijos žmonėms, kurie dirba tikrai labai labai daug laiko ir mūsų pozicijų derinimas vyksta irgi lygiai taip pat kaip ir mokytojų vėlai vėlai vakare. Tai tikiuosi aktyvaus ir sklandaus bendradarbiavimo, geranoriškumo ir jeigu padarėm kažkokias klaidas, tai esame visi tam, kad jau galėtume ištaisyti. Tai ačiū, ačiū gerbiamai Loretai ir tada jungiuosi į bendrą mūsų darbą. Dėkui, Rūta, ir aš manau, tai labai svarbus palaikymas jungtis mūsų svarbios ir išgirst tiek ir mokyklų, tiek ir visų interesų grupių, nes švietimas yra bendras rūpestis. Aš tikrai noriu dar pasidžiaugti, kad kai praeitą savaitę baigėme, jau ir apibendriname pedagogų anketą, kurioje tikrai labai konkretus pasiūlymai, klausimai. 3500 pedagogų dalyvavo apklausoje. Ir ši anketa taip pat parodė,
kad įveiktas iššūkis nuotolinio mokymo jau galima sakyti pačių mokytojų lūpomis. Kad tai buvo didelis iššūkis, pasakė tikrai praktiškai visi mokytojai vardino, kad tai yra 5 arba 4 balai. Tokį iššūkį patyrėme mes visi, nes nebuvome nuotolinio mokymo įvaldę visi puikiai, mokėmės už savo ekranų, bet mokėmės ir iš patirties. Ir viena labai gera mintis, kad mokytojai labiausiai džiaugiasi pagalba ir parama, kurią gavo iš kolegų. Iš kolegų ir iš administracijos. Tai vadinasi, galima pasakyti, kad kas labiausiai palaiko, tai palaiko bendruomenė. Ir daug mes kalbame apie besimokančią, apie bendradarbiaujančią bendruomenę. Tai tas nuotolinis, kad ir jis keista nuotolinis, bet pasirodo, kad gali sujungti. Tai periname prie mūsų dalinimosi patirtim ir tokios patirties taip pat buvo prašoma ir pirmos registracijos anketoje, ir antros registracijos anketoje, kad tos patirtis, kurios yra iš mokyklų, ką išbandė, yra patikima ir atrodo, kad tai yra padrasina. Nusiramina, padrasina. Tai dabar kviečiame 4 mokyklų patirtis. Jeigu pirmoje konferencijoje mes buvome nusikėlę ir patirtis dalinosi Panevėžio rajonas, Kauno miestas, taip pat Plungė ir dabar dar pasakyčiau, kas dabar 4 buvo, kas padėtų man prisiminti, bet Kaunas, Palanga ir Plungė tikrai žinau. Ir dabar mes grįžtame į kitas vėlgi regiono mokyklas. Šiandien pradedame nuo Šiaulių, nuo Saulės miesto, nuo Šiaulių Salduvės mokyklos, progimnazijos. Ir šios mokyklos bendruomenė tikrai pasižymi iniciatyvomis dėl vaiko individualios pažangos. Prieš keletą metų kartu su pagrindinių mokyklų asociacija mes organizavom respublikinę konferenciją ir tada tikrai labai mielai dalinosi patirti mokyklos bendruomenė apie individualią pažangą. Na, o kaipgi dabar individuali pažanga ir pasiekimai, kaip vyksta refleksija, grįžtamasis ryšys jūsų mokykloje ir kviečiam pasidalinti Birutę Klimašauskienę. Progimnazijos direktorės pavaduotoja. Miela Birutė, junkitės prie mūsų. Taip, tai laba diena, prisijungiu, ar girdit mane? Taip. Taip, tai ačiū už gražius žodžius, iš tikrųjų su ta laiko individualią pažangą dirbam ir toliau, tik tai turbūt tai, kad pritaikom šitą individualios pažangos patirtį nuotolinio ugdymo kontekstui. Tai Salduvės progimnazija jau pačią pirmąją savaitę pradėjo galvoti apie tai, kaip reikės gauti grįžtamąjį ryšį, apie tai, kaip vaikams sekasi įsitraukti, su kokiais sunkumais susiduria, kokios pagalbos reikia. Ir čia mes iš tiesų neišradinėjom dviračio instrumentą, kurį turėjom individualiai pažangai fiksuoti, panaudojom ir nuotolinio ugdymo įsitraukimui fiksuoti. Ir turbūt kalbant pirmiausia apie patį instrumentą, tai reiktų pasakyti, kad šiandien reikia labai paprastų sprendimų tam, kad ir mokytojų neapkrautumėm, ir pats paruošimas ir duomenų analizė būtų labai nesudėtinga. Tai aš pabandysiu paaiškinti, kaip veikia mūsų mokyklo instrumentas, kuris padeda nepamesti nei vieno vaiko. Toks yra mūsų tikslas, nes iš tikrųjų dirbant kitose ekrano pusėse tą padaryti, na, yra pavojus, kad galim pamesti ir nežinoti, kaip kam sekasi. Tai čia mūsų informacinių technologijų mokytoja yra paruošusi bendrintą dokumentą Google Docs platformoje, tai yra Excelio lentelė ir čia vat jūs matot, aš tikiuosi, kad matot mano ekraną. Čia yra skirtingos klasės, vat matot 6B, 6C, 7A, esu pavardę specialiai ištrynusi. Ir užduotis yra tokia, kad prašome mokytojų fiksuoti, kaip vaikai įsitraukia. Čia vat viršuje jūs matote skirtingas nuotolinio ugdymo savaitės. Viskas prasidėjo nuo kovo 30, tai pirma savaitė, paskui nuo balandžio 6, antra savaitė, nuo balandžio 14, trečia savaitė ir taip esam suplanavę dokumentą visam nuotolinio ugdymo procesui, tiek kiek jisai tęsisi. Ir esam su savo bendruomenė sutarę, kad kiekvieną penktadienį iki 1 valandos mokytojai jungiasi prie tos klasės, kurią moko ir fiksuoja kiekvieno mokinio įsitraukimą. Tai dabar ką reiškia fiksuoja, tai reiškia, kad žymi sutartų būdu, tik skaičiukais labai stengiamės mokytojų neprauti ir kad tas fiksavimas būtų kiek įmanoma trumpesnis
ir teiktų aišku labai grįžtamą į ryšį. Tai esam susitarę vertinimo tokią sistemą nuo 0 iki 3, kur 0 reiškia, kad visiškai su vaiku nesusisiekta, vienetas informacija pateikta, mokytojas ją išsiunčia, bet jis negauna atsako ar ne apie tai, kaip sekasi, negali teikti grįžtamojo ryšio apie mokymosi procesą. Toliau dvejetų žymi mokytojas, jeigu mokinys ar mokinio tėvai, kai kalbam apie pradinio ugdymo kontekstą, bando komunikuoti ir trejetas yra sklandi komunikacija. Tai vat mokytojas prisijungęs prie šito instrumento, jis tiesiog susižiūri savo vaikus ir surašo vertinimą. Jeigu su tuo vaiku viskas tvarkoja, savaitės pabaigoje žino, kad įvyko su juo mokymas, jis gavo užduotis, kurias siuntė, jis žymi trejetą, o jeigu, tarkim, yra kažkokių problemų, tada atitinkamai pažymi vienetą arba dvejetą. Na ir kas vyksta po to, nes labai svarbus momentas yra ta duomenų analizė tam, kad mes galėtumėm teikti vaikam pagalbą. Penktadieniais 1 valandą, tada, kada baigėsi šito įsitraukimo fiksavimas, renkasi mūsų vaiko gerovės komisija ir jie būtent žiūri į tas į vienetukus. Mes tą dokumentą, vat, matot, šiek tiek esam užsiprogramavę tą prasme, kad meta iš kart spalvas, kad būtų aiškiau analizuoti duomenis, ar ne, tai jeigu tamsiai žalia, tai mus džiugina, reiškia, viskas su vaiku yra gerai. Dveja, tai šviesesnė žalia irgi kaip ir viskas neblogai valdoma, nuo viena, tai mums rūpi labiausiai ir būtent vaiko gerovės komisija žiūri tuos vaikus, kurių dalykuose, nes čia, va, tarkim, jeigu yra 5A klasė, tai čia matome mes visus dalykus 5A klasės ir žiūri, pas kuriuos vaikus dominuoja vienetai. Ir mums rūpi, ką su tais vaikais daryti. Tai vaiko gerovės komisija sprendžia šitą klausimą ir šiuo metu taikom tokius 2 pagalbos būdus, jau tada, kada nepavyksta komunikacija galbūt su mokytoju ar mokytoju ir mokinio tėvų, tai skiriame vaikui arba mentorių. Tai yra mokytojas, kuris šiaip mokykloje turi konsultacinių valandų, tai mes tie mokytojai esam priskyrę po 2-3 vaikus, kad nuolat su tuo vaiku susisiektų, paklaustų, kaip sekasi, nes iš apklausų matom, kad vaikam ir socializacijos trūksta, ir komunikacijos, ir kartais būtent dėl to ir motivacija mažėja, nes jie nemato savo darbo rezultato čia ir dabar. Tai vienais atvejais prašom, kad tiesiog palaikytų pulsą su tais vaikais, kad primintų, kad jie yra vienos bendruomenės dalis, o tai sudėtingesniais atvejais, kai tarkim vaiko vertinime dominuoja vienetai, mes skiriam mokymosi konsultantą. Tai mokymosi konsultantas dažniausiai yra pagalbos mokiniui specialistas arba mokytojo padėjėjas, kuris kurį laiką su vaiku jungiasi pagal jo tvarkaraštį ir padeda jam susiplanuoti laiką, susiplanuoti užduotis. Nes kartais atlikti dalykus nuotoliniu būdu trukdo net ne mokymosi žinių stoka, bet tų bendrųjų organizacinių įgūdžių stoka. Tai va tokiu būdu mes bandom spręsti šitą problemą ir džiugina tai, kad va, jeigu aš eičiau per visas klases, tai dominuoja žalia, kad didžioji dalis mokinių, ypatingai dabar jau 3 savaitę, didelių sunkumų nepatiria. Ir kitas momentas, kad galim, tai yra įrankis, kuris mums leidžia čia ir dabar išspręsti problemas tų vaikų, kurie patiria tų sunkumų. Tai toks būtų mano trumpas pasisakymas ir jeigu kam būtų įdomu šitas dokumentas, mes juo dalinamės, kaip ir visais kitais instrumentais, kuriuos mes turim, tai drąsiai galit kreiptis ir klausti, jeigu pasirodytų jums naudinga. Mėla Birutė, dėkoju ir tikrai tą konkrečią patirtį mums labai svarbu adaptuoti, pritaikyti savo mokyklos sąlygomis, nes iš tiesų veikia tik tai, ką pačios mokyklos prisitaiko. Ir dar kartą grįžtų prie padėkų pirmos vaizdo konferencijos dalyviams, tai 4-oji mokykla buvo Palanga, Palangos senoji gimnazija, tai čia jau irgi į pavaduotojų patirčių aruodą mes jungiame Šiaulius Alduvės ir dabar keliamės į Vilnių. Vilniuje dar nebuvome apsilankę gerųjų patirčių, tai kviečiam Vilniaus Stačialovo gimnazijos direktoriaus pavaduotoją Galiną Hien pristatyti, o kaip gi sekasi mokykloms, mokomąją rusų kalbą, tautinių mažumų, nes mes irgi labai matome tam tikrą tėvų įsitraukimo ir galimybės, ir kaip jums sekasi bendrauti, ir kaip jūs užtikrinat kokybišką grįžtamąją informaciją. Jungiame su ponia Galina. Labadiena.
Man didelė garbė dalyvauti konferencijai. Ir nuotoliniam mokymui mes pasirinkome Microsoft Teams virtualią aplinką komunikacijai, kalbėjimui ir gyvoms transliacijoms. Mūsų gimnazijos komanda tai 730 mokinių ir mokytojų. Ir jau nuo kovo 30 dienos mes turėjome daugiau nei 90% aktyvių naudotojų. Microsoft standartais, jei tokių naudotojų daugiau nei 50%, tai jau gerai. Todėl galime daryti išvadą, kad su šito svarbiu techniniu iššūkiu mums pavyko susidoroti. Bet reikėjo išspręsti ir kitą iššūkį, organizuoti ugdymo procesą taip, kad kuo mažiau streso turėtų ir mokiniai, ir mokytojai. Ir mes pradėjome nuo mokytojų. Ir per mokinio atostogas kartu su mokytojų metodinė taryba suplanavome tokią schemą. Iš pradžių mokytojas tvarko TAMO dienyną kaip pagrindinį mokinių ugdymo dokumentą. Todėl, kad TAMO sistema jau žinoma visiems, nutarėme, kad kiekvienas dalyko mokytojas ruošia trumpalaikį savaitinį pamokų planą per TAMO dienyną prieš pirmą savaitinį pamoką, siunčia mokiniui temas, mokymosi medžiagą, užduotis visai savaitei, o vėliau detalizuoja ir konsultuoja mokinius, jungdamasis prie Microsoft Teams aplinką pagal gimnazijos antro pusmečio pamokų tvarkaraštį. Nutarėme, kad per pirmąją darbo savaitę nebūtina visiems mokytams vesti tiesioginių vaizdo pamokų. Paskatinam tik tos mokytojus, kurie turi panašaus darbo patirties. Gimnazijoje sutarta, kad online pamokoms skiriame mažiau kaip 50% savaitinės pamokų laiko. Apie šią nuostatą informuoti ir mokiniai, ir mokinių tėvai. Bet ugdymo procesas tai gyvas procesas, jis negali vykti be atgalinių ryšių ir ypatingas vaidmuo skiriamas klasės auklėtojui, kuris yra pagrindinė grandis vaikai, tėvai, mokytojai grandinėje. Todėl klasių auklėtojų bendravimas su savo auklėtiniais nemažiau svarbus negu pamokas. Ir pirmosios klasės valandėlės buvo pravestos jau kovo 31 dieną. Kiekvieną savaitę, antradieniais, visose klasėse, per Teams aplinką, vienu metu vyksta klasės valandėlės, kur mokiniai pasidalina savaitės įspūdžiais apie mokymąsi, išsako problemas ir nuomonės. Po pirmos nuotolinių mokymo savaitės pagal mokinių ir tėvų pageidavimus mes išdaliname 30 planšetinių ir nešiojimo kompiuterių. Gimnazijos administracija, socialinis pedagogas kiekvieną savaitę bendrauja su klasių seniūnais, su mokinių parlamentu. Mokiniai teigia, kad pradžioje buvo sunku prisijungti, pavyzdžiui, prie TAMO, tačiau vėliau viskas susitvarkė. Mokinių parlamentas atliko mokinių apklausą apie darbų krūvį. Išsanalizavę gautus rezultatus, mes administracija kalbėjome su mokytojais ir jie pakoregavo visų klasių darbo krūvį. Ir vakar per klasės valandėlį mokiniai sakė, jog viskas gerai, jau įsivažiavo, bet vis tiek norisi į mokyklą. Psichologas, socialinis pedagogas ir mokytojų padėjėjas kiekvieną savaitę pagal tarpusavėje suderintą tvarkaraštį bendrauja su specialiųjų poreikių mokiniais. Akivaizdu, kad buvome priversti pereiti prie nuotolinio mokymo staigiai, bet iš kitos pusės mes dabar tikriausia besimokanti bendruomenė, kur mokosi visi, ir vaikai, ir tėvai, ir mokytojai, nu ir mes administracija. Dėkui gerbiama Galina, tikrai jūs parodėt ir tokią kitą labai aspektą įtraukimą pačių mokinių. Tikrai Lietuvos mokinių sąjunga nuolat į mus kreipiasi ir jie tikrai parengė tokias rekomendacijas dėl mokinių apklausų. Ir visi žinome, kad apklausų niekas nemėgsta ir daug mokytojų
tiesiog sakė, kad mažiau apklausų, daugiau pagalbos. Tai mes irgi priimam ir labai dėkojam tiems, kurie teikia tą informaciją, nes kai tugi sužinosi. Ir labai gerai, kad jūs reaguojate. Tai va ta grįžtamo informacija ir koregavimas, nes mes sužinome, o ką po to darome. Na, dabar vėlgi labai matau, gražiai dėkoja Saldūnai. Žyrankio pasidalinimą tikrai dalinkitės, klauskite ir mūsų pokalbių diskusijos lauke, kokiu patirčiu turite, mums labai svarbios jūsų patirtis. Ir kviečiam dabar komandinį pristatymą, vėl grįžtam į Šiaulius, į Šiaulių rajoną. Jeigu mokykla yra jau viena ir nuotoliniu būdu reikia dirbti susijungus, vat girdim 730, 600, o kaipgi sekasi mokyklai, ne tik mokyklai po vienu stogu, bet mokyklai turinčiai kelis skyrius. Tai kviečiame Aukštelkės mokyklos, daugiafunkcinio centro, bet labai gražiai man komanda, bet man labai gražiai pasakė, kad bus komanda, kurioje atstovaus ir mokyklas Aukštelkės, Bubių, Kurtuvėnų. Ir kaip pristatyti, tai yra, galima sakyti, gimsta naujas mokyklos darinys, Dubysos, jie patys prisistatys. Prašau. Dubysos mokyklos komanda kviečiu prisistatyti ir pirmą kviečiu Aušrą Gaškienę. Labadiena. Esu iš Aukštelkės mokyklos Šiaulių rajono, bet mūsų mokykla dabar reorganizuojama ir mes būsim trijų mokyklų darinys Dubysos Aukštupis. Ir karantinas mums turbūt sustigavo ir anksčiau truputėlį privertė kartu bendradarbiauti ir dirbti vienoje komandoje. Tai aš truputėlį pasidalinsiu iš administracinės pusės, o toliau mokytojai pristatys kitus niuansus. Mūsų mokykla pasirinko nuotoliniam ugdymui Office 365 įrankius, nes mes jau keletą metų dirbome su jais. Kai darėme ir planavome mūsų aprašą, aiškiai apsibrėžėme, kokius vaidmenis atliks mokytoja, švietimo pagalbos specialistai, mokinys, tėvai, administracija ir ko mes tikimės vienas iš kito. Toliau susitarėme, kaip gausim informaciją apie tai, kaip mums sekasi. Tėvų, mokytojų anketavimas, mokymai, vaizdo konferencijos, susitikimai, refleksijos po mokymų, konsultacijos, tai yra svarbiausi dalykai. Ir ką mes darom su tomis žiniomis, kurias mes gauname iš refleksijų ir apklausų. Kaip mes mokame ir gebame reaguoti į tą situaciją, turint tą žinias. Na ir svarbiausia, ką aš norėčiau akcentuoti, kad vis tik pats svarbiausias aspektas šioje situacijoje yra tarpusavio santykis visose lygmenėse. Kaip mes sugebame išgirsti vienas kitą, kaip mes sugebame priimti pastabas ir kritiką ir kaip mes sugebame keistis. Galėčiau pasidžiaugti, kad, tarkim, paskutinė tėvų apklausoje dalyvavo 87% tėvų, tai yra didelis skaičius ir jie kiekvienas išreiškė savo pastabas ir pageidavimus. Ir kaip mes dabar sugebame keisti tą procesą, turint tas žinias. Tai rezumuojant noriu pasakyti, kad kai bendruomenė tarpusavį geba bendradarbiauti, vienas kitą palaiko, tai turbūt ir procesas sekasi paprasčiau ir lengviau. Vida? Labai diena visiems. Na, aš pratęsiu Aušros mintis. Iš tikrųjų, susitarėme visi dėl vieno ir svarbaus dalyko, kad grįžtamasis ryšys turi būti nuoseklus ir sistemingas. Nesvarbu, ar tas grįžtamasis ryšys iš mokinio, mokytojo ar tėvo, iš tikrųjų, kad pamoka būtų sėkminga, grįžtamasis ryšys tikrai turi atitikti tuos požymus. Ir iš tikrųjų, planuodami pamokas, mokytojai susidėliojo, pirmiausia, prieš pradėdami jas planuoti, susidėliojo du kertinius dalykus. Pamokos tikslas ir grįžtamasis ryšys. Grįžtamasis ryšys iš tikrųjų labai svarbu vaidmenį. Čia vaidina, kad mokytojas galėtų pasimatuoti, ar tikrai tas tikslas
buvo pasiektas. Aušra minėjo, kad mes taip pat Office 365 įrankius taikome pamokoms, tai būtent grįžtamajam ryšiui užtikrinti mes pasirinkome Forms apklausas. Iš tikrųjų, yra ir kitų platformų, jos tikrai duoda tą patį rezultatą ir galima tą patį rezultatą ir taip pat pamatuoti, bet mūsų matymas yra toks, kad mokytojas po kiekvienos pamokos iš mokinio turi gauti atsakymus į tokius klausimus, ar pasiektas pamokos tikslas. Šiuo atveju matuojami du lygmenys – užduoties lygmuo, ar mokiniai buvo tinkamos užduotis. Galbūt buvo jos per sunkios, o gal netgi per lengvos, jeigu visi mokiniai atliko užduotį puikiai. Ir paties proceso lygmuo. Iš tikrųjų, vėl labai svarbu nusimatyti klausimus tam grįžtamajam ryšį toje apklausoje, kurie padėtų parodyti, kaip vaikui sekėsi planuoti savo laiką, planuoti savo užduotis, reguliuoti savo veiksmus, ar jis bendradarbiavo, ar buvo socialinė sąveika mokantis. Na ir iš tikrųjų, be tų visų akademinių dalykų, be to, ar pasiektas tikslas, mes iš karto išvelgiam, kad labai svarbu yra pažiūrėti ir kaip sekasi mokiniai. Kaip sekasi jo asmeninėme lygmenyje ir kaip jis jaučiasi, su kokiais sunkumais susiduria. Turėdamas tuos du kertinius dalykus, tuos du klausimus atsakymus, ar pasiektas tikslas ir kaip mokiniai sekasi jo asmeninėme lygmenyje, su kokiais sunkumais susiduria, mokytojas jau tada gali savo atsakyti į klausimą, kas toliau, ką jis toliau darys, nusimatyti savo tolimesnius iššūkius, tikslus, galbūt ir sugrįžti prie tam tikrų dalykų, iš karto teikti individualią pagalbą. Ir pastebėjome, kad taip planuojant savo grįžtamąjį ryšį ir taip planuojant pamokas ir tas grįžtamasis ryšys iš tikrųjų sugrįžta 75% ir daugiau iš kiekvieno vaiko, jisai yra labai nuoširdus ir vaikas, jeigu jam kažkas nesiseka, jis tikrai nuoširdžiai pasako ir mokytojas tikrai gali palaipsniui planuoti savo pamokas atsižvelgdamas į tai. Ir tokių pamokų planų iš tikrųjų nukopijuoti kitam mokytojui yra gana sunku būtų jas kopijuoti ir įgyvendinti, nes iš tikrųjų labai sunku. Kol tu negavai grįžtamojo ryšio, tu negali planuoti kitos pamokos, nes tu nežinai, kaip mokytojas, ką tu gausi, kaip vaikas šiandien dirbo, kaip sekėsi, ar tu parengiai tinkamas užduotis. Todėl iš tikrųjų labai svarbu mažai žingsneliais nuosekliai ir sistemingai tai daryti. O Simona turbūt pristatys, kaip jai sekasi užtikrinti grįžtamąjį ryšį su specialiųjų poreikių vaikais. Ačiū, Vida. Tai esu Simona, specialioji pedagogė buvi mokykloje. Tai iš tikrųjų, pradedant dirbti su specialiųjų ugdymosi poreikių vaikais nuotoliniu būdu, tai buvo iššūkis. Iššūkis visiems ir vaikam, ir tėvam, ir klasių vadovam, ir taip pat man. Tai ką mes pirmiausia darėm, mes bandėm atrasti priemonės, kaip mes galėtume bendrauti su tais vaikais, kaip mes galėtume komunikuoti, kaip mes jam galėtume pateikti mokomąją medžiagą, tai ir įtraukiam ir į Microsoft platformą ir neduosiu sumeluoti, iš tikrųjų naudojamės ir Facebook, ir Messenger, skatindami ir norėdami užtikrinti, kad visa medžiaga reikiama vaiką pasiektų. Tai ką mes darom su didelių ugdymosi poreikių vaikais, tai mes juos suskirstėme pagal ugdymosi poreikius į grupes ir su jais dirbu individualiai aš. Tai aš jam siunčiu medžiagą, komunikuoju, padedu, visą laiką esu pasiekiama, jie man rašo, skambina, mes konsultuojamės. Taip pat, ką Vida ir minėjo, yra labai svarbus tas grįžtamasis ryšys, nes tik tai gavus jį, tu gali planuoti tolimesnės pamokas, tolimesnės veiklas ir ta refleksija padeda organizuoti ugdymo procesą. Tai kad specialių ugdymosi poreikių vaikų darbą yra būtina nuolat stebėti, kontroliuoti, įvertinti ir juos tiesiog suprasti.
Tai būtų tiek. Dėkoju Dubysos Aukštupio mokyklos komandai ir jos vadovui, idėjų generatoriui, direktoriui Vaidui Baciui. Ir taip, klausydama jūsų, manau, kad kiekvienas jaučia tas geros mokyklos koncepcijos idėjas realizuotas. Ir galiu pasakyti, kad mano tikrai parankinė knyga yra ir vis save pasitikrinu, kaip mes judam link aprašo, kaip judame link geros mokyklos. Tai Vaidas Bacys ir vienas iš geros mokyklos koncepcijos kūrėjų ir kaip tik pasako, nėra recepto. Geros mokyklos modelis nenustato nei vieno recepto, kaip gali būti gera mokykla, bet iš tiesų gali būti skaitomas kaip žemėlapis. Tai tos patirtis, jūsų atrastos patirtis yra žemėlapis, o žemėlapiai yra tam tikri ženklai, kuriuos galim pasiremti einant link susitarimo. Tikrai labai dėkoju ir dabar mokysiuos naują pavadinimą Dubysos Aukštupio, nes tik neseniai išmokau kirčiuoti aukštelkės. Tai vėlgi mokymasis ir jūsų bendruomeniai 400 mokinių laukia naujų mokslo metų iššūkių ir jungiantis į bendrą komandą. Na ir toliau mūsų kelias vėl keliauja iš Šiaulių į Klaipėdą ir jungiame su Klaipėda gerbiama Vilija Prižgintienė, Klaipėdos Ąžolyno direktorė. Vilija, jums žodis. Ačiū labai, Loreta. Labai diena visiems. Man atrodo, kad labai daug svarbių aspektų jau išsakė pavaduotojas. Gal ir mano pavaduotojas čia turėtų kalbėti, ne aš. Bet kad jau paprašė, tai pasakysiu, kaip mes gyvename. Šiaip manyčiau, kad grįžtamasis ryšys yra svarbus keliais aspektais. Tai yra mokinio mokytojo grįžtamasis ryšys, mokinio klasės vadovo arba pas mus kuratoriaus, mokytojų ir mokyklos vadovų, na ir aišku, mokyklos ir tėvų grįžtamasis ryšys. Tai labai trumpai tiesiog, kaip mums sekasi šitais keliais keliauti. Kai ruošiamės įgyvendinti nuotolinį mokymą, o mes pasirinkome Google Classroom platformą, buvo mūsų mokytojų toks susitarimas, kad per tas dvi savaitės mokomės ir pirmąjį savaitę pilnai susikeliame užduotis ir savo sutartoje tvarkoje mes sutarėme, kad mokinių lankomumą fiksuosime pagal jų dalyvavimą, tai yra atsiųstas kažkokias tai užduotis ir panašiai. Ką pastebėjome prasidėjus mokymosi procesui? Jau pirmos savaitės pabaigoje mokytojai teigia, kad jie žymiai daugiau gauna grįžtamojo ryšio apie tai, kaip mokiniai išmoksta medžiagą, kaip jie atlieka užduotis. Bet susidūrėme su visai kita problema, kad tai iš karto padidino krūvius. Ir padidino krūvius visiems. Ir mokiniams, ir mokytojams. Nes mokytojai, būdami labai atsakingi, gavę mokinių atliktas užduotis, įsipareigojo jas visas peržiūrėti, parašyti komentarus, tai yra atliepti mokiniams irgi teikti tą grįžtamąjį ryšį. Tai tada čia įsijungia kitas mūsų grįžtamasis ryšys tarp klasių kuratorių. Mes turime dviem srautam, pirmokam ir antrokam gimnazistam klasių kuratorius ir klasių vadovų, kurie nuolatos ir sistemingai bendraudami su mokiniais klasių valandėlių ir ne tik klasių valandėlių metu, nes šiuo metu neužtenka vien klasių valandėlių metu, išgirdo ir tą mokinių poziciją, kad mums sunku, mes gauname labai daug, nespėjame visko, norime viską gerai atlikti ir panašiai ir panašiai. Tai tuomet po tų pirmųjų įspūdžių vėl mes turime tradiciją kartą savaitėje susijungti visi per Meet programėlę Google Classroom'e. Visas kolektyvas, kalbėjomės mes vadovai, kalbėjosi savo išsakė mokinių apklausų duomenis klasių vadovai, klasių kuratoriai, kalbėjome apie tai, kaip vis tik tai reikia toliau, kurie kryptime eiti, kad gautumėm tą grįžtamąjį ryšį, bet kad tas krūvis tiek mokiniams, tiek mokytojams nebūtų per didelis. Ir štai dabar tokiu būdu kiekvieną savaitę
bendraudami vadovai su mokytojais, mokytojai nuolatos su mokiniais, nes Google Classroom programa taip pat leidžia pateikti pamokos vertinimą, įsivertinimą, kas pasisekė, kas nepasisekė. Bendraudami klasių vadovai, atlikdami apklausas, stebime jau kintančią situaciją ir, pavyzdžiui, šiandien peržiūrėjau paskutinę vieno srauto, antrų gimnazijų klasių srauto anketą, kur mokiniai išsako savo pozicijas, kaip jiems sekasi ir kas mane labai nudžiugino, kad net daugiau kaip beveik ketvirtadalis mokinių sako, kad jiem netgi geriau sekasi, negu būdavo mokykloje. Beveik 30% sako, kad jiems nepasunkėjo, na, o kiti sako, kad galėtų būti, jie labiau norėtų to jau tiesioginio mokymosi. Taip pat mokiniai pabrėžia, kad jie per tą laiką geriau išmoksta planuoti laiką, nes va pirmųjų dviejų savaičių grįžtamasis ryšys kaip tik tai parodė, kad sunkiau sekasi tiems mokiniams, kurių savarankiško darbo įgūdžiai yra prastesni, kurie nemoka susidėlioti savo darbotvarkės, kurie nemoka planuoti savo laiko, daug laiko praleidžia bergždžiai, tai tada mes iš karto kalbėjome su klasių kuratoriam, siūlydami psichologo paslaugą šitiems vaikams, kad padėtų susidėlioti. Na ir kas labiausiai džiugina iš grįžtamosios informacijos, kad mokiniai sako, kad gerėja jų mokėjimo mokytis kompetencija. Tai yra, kas sunkiai pavyksta tiesioginėme darbe, pasirodo, nuotolinis mokymas tą gali padaryti. Na, mes neturime jokių papildomų lentelių, jokių kažkokių tai formų, kurias pildytumėm. Tiesiog viskas yra per nuolatinį bendravimą. Ir dar kartą mums ypač pasiteisino klasių kuratoriai, kurie neturi pamokų, jiems nereikia ruoštis tiesioginiam susiėmimam su savo mokiniais, bet jie visą savo darbo laiką gali skirti savo auklėtiniams, tai šito grįžtamojo ryšio būtent per kuratorius mes gauname tikrai daug. Ir tuomet kuratoriai yra ta tarpinė grandis, kurie vėl bendrauja ir su mokytojais, jeigu kyla kažkokios tai problemos, ir kelia klausimus mums vadovam, arba socialiniam pedagogui, arba psichologui, jeigu reikia kažkokiam vaikui kažkokios tai pagalbos. Džiugu ir tai, kad į šitą grįžtamąjį ryšį po tų pirmų dviejų savaičių, kuomet klasių vadovai vyresniokam pateikdavo klausimus ir prašydavo pasidalinti savo patirtim, atsirado praktika tokia, kad kai kuriuose klasėse patys mokiniai ėmėsi tokios iniciatyvos ir patys mokiniai, pavyzdžiui, per klasės seniūną, mini anketas ir gauna informaciją. Čia matau iššoko toks paklausimas, ar fiksuojam lankomumą. Taip, mes fiksuojam lankomumą, mes jį pildome tamo dieninę ir lankomumas fiksuojamas ir pagal prisijungimus, jeigu tai yra vaizdo pamokos, ir pagal atliktas užduotis, jeigu tai yra kitokio pobūdžio pamoka, kada mokiniai, pavyzdžiui, gauna užduotis ir daugiau dirba savarankiškai. Na, kaip jau minėjau, grįžtamai ryšį su mokytojais, mes stengiame susitikti su jais kiekvieną savaitę, bet tai yra ne kažkokių tai anketų pildymas, o tiesiog žmogiškas, draugiškas pasikalbėjimas, kai mokytojai sako, su kokiom problemom susidurėme, kada vieni kitiems, netgi kartais vadovai mes būname tik tarpininkai tarp jų, kad sujungiame juos visus į vieną susijungimą, kada jie vieni kitiems padeda, pateikia siūlymus, o žinot, aš va tai padariau, o aš tai pabandžiau ir man viskas pasiteisino, tai tas grįžtamasis ryšys vyksta. Kol kas mažiausiai galbūt bendraujame su tėvais, tikriausiai todėl, kad mūsų mokiniai yra vyresni, gimnazistai. Prieš prasidedant nuotolinę mokymą, aš parašiau laišką visiems tėvams, kreipiausi į juos
prašydama reaguoti, jeigu matys, kad yra kažkokių sunkumų, kad yra kažkokių tai problemų. Visus, kurie prašė pagalbos, aprūpinome kompiuteriais, suteikėme jiems tai, mokiniams tai, reikėjo kompiuterių pagalbos ir mokytojams kai kuriems, ypatingai tiem, kurie turi ir savo vaikų, kuriem reikalingas mokymasis nuotolinis. Tai jeigu pirmą savaitę dar iš tėvų gaudavom raštiškai vieną kitą pageidavimą, išsakymą, tai dabar kažkaip tai jie skundais mūsų neužpila, kuo mes labai džiaugiamės, išsako gražias padėkas, gražius padėkojimus, bet va, jau tarimės, kad galbūt, jeigu nuotolinis, o planuojama, kaip jisai tęsis, turbūt dar visą mėnesį, po pirmojo mėnesio padaryti kažkokią tai apklausą, anketos pagalbą ir mokiniam ir tėvam, kad turėtumėm ir tėvų grįžtamą į ryšį. Taip aš minėjau, klausimą atsakau, kuris man čia iššoko, taip aš minėjau, mes turime ir klasių auklėtų yra trečiom, ketvirtom, o pirmom, antrom klasėm yra klasių kuratoriai. Tai tiek trumpai, aš manau, kad šiame etape turbūt pats svarbiausias yra bendravimas, palaikymas vieniem kitų, paremimas vieni kitų. Tai labai džiaugiuosi, kad mūsų kolektyve iš tikrųjų mokytojai labai susitelkė ir jeigu anksčiau į susirinkimą tai galiu, tai negaliu, tai kažkas, tai dabar visi su malonumu, nes labai džiaugiasi, kad gali susitikti ir gyvai pamatyti vienas kitą. Tai ačiū, kad išklausėte. Jeigu Dėkui gerbiamai Vilijai, nes iš tiesų čia yra klausimas ir jums dar dėl kaip administracija mokytojams teikia informaciją, tai aš manau, kad klauskite ir jums pasidalins patirtim ir kitos mokyklos, o norėčiau tikrai padėkoti už vėlgi tą raišką besimokančios bendruomenės, kas iš kalbos tikrai matome, kad labai svarbu dalintis tą patirtim. Galime mokytis vieni iš kitų ir tikrai tobulėjom tik tada, kada dalinamės, pasitikrinam ir gaunam iš kitų. Na, o aišku, mūsų patirčių gali būti ir daugiau, bet laikas yra ribotas. Dar kartą noriu priminti, kad mes turime šį kartą, iš karto numatėm didesnį laiką mūsų vaizdo transliacijai. Turime 70 minučių, dabar jau baigiame 43, dar lieka 30 minučių ir trečioji mūsų dalis šios vaizdo konferencijos būtų skirta refleksijai, kaip šiandien nuolat nuskambėjo, o kaipgi mes gauname grįžtamą į ryšį ir tikrai turime ekspertus, tiek Lina, tiek požiūrį iš vaikų psichiatro, socialinio emocinio ugdymo programų vadovo, kuo svarbus grįžtamasis ryšys, vat, apie tai, ką kalbėjo ir komandos, ir pavaduotojai, ir direktoriai, apie tai, kad kas vyksta už antro ekrano pusės, tose namuose, kur jūs ir pat šiuo metu esate, tai kviečiu prisijungti mūsų ekspertą Liną Slušnį ir pasidalinti jo svarbiom įžvalgom, tiek iš šios, tiek iš kitos pusės ekrano. Taip, tai pirmiausia, išties labą dieną, labai toks savijauta tokia keista turiu pripažinti, nes peržiūrėjau tą sąrašą, žiūrėdamas ir aš vis, kai pamatau tokį sąrašą ir žiūriu, kiek žmonių jau pažįstu ir galvoju, kaip aš atsidūriau taip, kad man pačiam, kad aš tarp tų pedagogų, sistemos tiek pažįstu žmonių, tai man visus labai smagu matyti, kas mane prisimena, su visais sveikinuosi. Ir tikrai nesugaišiu labai daug, tikrai tas atgalinis ryšys labai svarbus ir galbūt netgi pradžioje turbūt daugiau atgalinio ryšio buvo, pasakyčiau, kai mes turėjom kaip tik prasidėjo ir čia tiek kalbant apie visus tėvus, mes nemažai bendraujam su kitais tėvais, be abejo, ar pažįstamais, kurie turi vaikus. Šiandien, kai sako, kad jau mažiau tėvai reikalauja, mažiau kažkiek tai bendrauja, tai tiesos yra, nes tu tiesiog jau kai ką susitaikė, jau tu tarsi netgi kai kur, sakyčiau, aš žinau,
ko aš per daug negaliu čia reikalauti, ko aš negaliu tikėtis, tai aš net ir pats kaip tėtis, aš per daug nesuku galvos, aš pasakau, čia to nebus, dabar yra tokia sistema, mes turime tiek ir dėl to nėra čia ko pergyventi ir sukti galvą. Tiesiog reikia priimti tą faktą tokį, koks jis nuogas yra. Nu, mes turim taip. Ir tik tai taip iškrito labai įdomi tokia detalė, kad mes padarėme tyrimą, jis dar tiesa nebaigtas, neapibendrintas, bet aišku, mūsų nuolatinis eksperimentinis triušys yra Klaipėdos rajono švietimo sistema. Tai tėvai jau labai kalba, nes mano buvo noras sužinoti turbūt, ar mes dažnai mes būrėm iš kavos tirščių, ar baigti mokslo metus, ar ne, ir koks yra tėvų, sakysim, tas noras, kaip savijauta kokia. Tai galima pripažinti vieną dalyką, kad jau dabar aš pastebiu, kad vis tik tai norint, kad veiktų atgalinis ryšys ir vaikui, ir bet kuriam kitam žmogui, tai mes turime išmokti kažkaip tai nereikšti kažkokių tai pastabų priekaištų, tarkim. Aiškus yra pasakymas, kai kurie mokytojai geba, pavyzdžiui, spausti tokį jungiantis prie Zoom'o nuolatiniu būdu. Pavėlavo, pavyzdžiui, 2-3 minutės, tai pirmiausia, turi vaikas aiškintis. Mane girdit? Tai pirmiausia, turi vaikas, tėvai labai gražiai pasakojo, kaip turi aiškintis vienas, paskui kitas aiškinasi apie tai, kaip, kodėl pavėlavo, kodėl ten nebuvo ten 5 minutės. Ir kartais jie jaučiasi, tie tėvai tarsi, palaukit, 10 minučių praėjo vien pasiaiškinimam, ką mes, kodėl tu ten pavėlavai prisijungti prie Zoom'o. Čia aš pasakiau tik vieną iš pavyzdžių. Turiu pasakyti, kad iš ties, jeigu žiūrint tą atgalinį ryšį, tėvai kalba pakankamai gražiai ir pakankamai daug pozityvių. Puikiai suvokia tą mokytojo, sakysim, duoną, kad tikrai tam nebuvo pasiruošta, nėra čia ką šnekėti, mes tikrai neturim net platformų. Aš labai aiškiai šiandien galiu drąsiai pasakyti, kad tėvai labai pyksta už tas 5-6 prisijungimus, ypač kai yra pradinukams, kai yra skirtingi prisijungimai ir tu negali vaiko palikti vieno, nes jis to nesuvaldo, tai vaikams būna sudėtinga. Tai šitas yra, viskas yra smulkmenos. Mes, kaip ir čia šiandien kalbame, mes mokomės. Mes visi mokomės. Mokosi tėvai, mokosi vaikai, mokosi mokytojai. Bet kažkam ateina noras būtinai parodyti tą savo galę, priekaištą pasakyti, išsakyti nepasitenkinimą, ne ta vieta ir ne tas laikas. Vėlgi, norim turėti atgalinį ryšį, norim tikrus girdėti balsus, mes turime išmokti, kad pastabos bus priimamo, bendrauti taip, kada pastabos bus priimamos kaip galimybė pasitaisyti, o ne kažkokiam tai gynybiniai sienai pastatyti. Tarkim, aš pasakysiu vieną pavyzdį, kuris man teko, aš radau užduotį atsiųstą, kuri buvo tikrai su klaida ir labai tokia aiškia klaida. Ir aš paduodu tos užduoties pastabą, kad čia yra klaida. Aš pirmiausia gaunu atsakymą, kad aš vaikams viską paaiškinsiu per pamoką, dabar aš atsiunčiau iš anksto ir tada paaiškinsiu ir viskas bus gerai. O vaikas jau sprendžia užduotį. Aš sakau, čia aš rašau antrą kartą, kad neįmanoma paaiškinti to, kas yra klaidinga. Tai iš trečio karto, kai aš jau parašau laišką, kuriame papunkčiu išdėstau, kaip aš matau, ir kaip taip, kur yra klaida, kurioje vietoj, iš naujo ranka paėmęs apibrėžiu, nufotografuoju, kur yra negerai, tada gaunu atsakymą, oi, aš labai atsiprašysiu ir vaikams tada jau paaiškinsiu, jau pamokos metu, kad čia yra klaida. Tai kartais va tokius dalykus gavęs, va asmeniškai susidūręs, kad pradžioje tarsi tave atmeta, tai reikia būti kieta kakčiu, iš tiesų pakankamai stipriu, daugelyje dalykų, tiek kalbose kai kuriuose, tiek kalbiniuose, tiek tiksliuose dalykuose, kad tu galėtum atstovėti.
spėkite, kiek tokių tėvų jūs turite aplinkui save. Tokių tėvų nėra labai daug, tai yra, nu gerai, 20%, 30. Kiti pasitraukia, numoja ranką ir gyvena savo gyvenimą kaip gyvenę. Mes turime išmokti, kaip čia pasakyti, reaguoti greitai į tam tikrus dalykus, bet ne emocijomis, o reakcija kaip tokia, kad taip mes peržiūrėsim, kaip sakoma, visiems stresas, supraskim, kad ne jūs stresuojate, ne yra ir tėvai, namai stresuojantys, yra mokytojai stresuojantys. Mes visi stresuojam kažkokiu tai būdu, mums visiems yra sunku. Ir turim suprasti, kad ta reakcija, aš išklausau, peržiūrėsiu ir nesijaudinam, jeigu ir suklydau, aš pasitaisysiu, nieko čia baisaus. Aš toj vietoj nematau jokių čia problemų. Tai tokius dalykus mes turime atkreipti dėmesį labai. Ir sakysim, tas priekaišto, nu, trečias turbūt tai, ką pasakiau, priekaištavimas. Ir nepamirškim, kad iš tiesų mes pamažu išmokstam, bet šitas vaikų mokymasis, kurį mes turim nuotolinį, labai gražiai vieną dalyką parodė. Tai, ką mes jau turbūt mūsų, bent jau, kai kalbam apie mokymasi, mes jau dažnai sakom, reikia taikyti labai skirtingus metodus. Ir tikrai natūralu jūs matote šiandien, irgi šiandien aš jūs girdžiu labai gražiai tokių dalykų, kai vieni vaikai, niekas jiems nepasikeitė, jie labai gerai jaučiasi, kitiems netgi palengvėjo, treti aiškina, kad jiems labai sunku ir sudėtinga. Tai nedalyko problemos. Kalbant apie tai, ką jie mokosi, tai yra metodų klausimas. Vienam reikia tiesioginio kontakto, kitam reikia bendravimo su draugu, su kolega, kaip oro. Ir trečiam dar kažko tai reikia. Mes turim tiesiog skirtingus žmonės, kurie skirtingai įsisavina informaciją. Kažkaip šiandien man svarstant apie tai, ką galėčiau jums pasakyti, ir tokia mintis kilo, net ir jūs turite, kaip mokytojai, labai gražių pavyzdžių galite pasidaryti ir kalbate, bet, pavyzdžiui, kodėl mokykloje visiems vaikams, ten šeštokam, septintokam, aštuntokam, daro kiekvienas mokytojas tą pačią pamoką, sakysim, ten kažkokią tai X, nežinau, veiksmažodis tarkim. Taigi galima visus penktokus susodinti, o kitas mokytojas kaip kolega gali drąsiai parinkti medžiagą tinkamą, kad irgi visiems kažkokiu būdu pateikti ir įdomiai. Nes yra mokytojai, kurie tikrai tobulai gali kalbėti va, tokiose vaizdo konferencijose. Yra tie, kurie sunkiau jiems sudėtingiau, kaip ir vaikai. Vieni vaikai išsijungia ne dėl to, kad jie nori pasislėpti nuo jūsų. Jie išsijungia, jiems tiesiog yra galbūt nejauku, galbūt yra nesmagu, jie nenori būti matomi. Ir čia nėra jokios problemos. Ir aš labai džiaugiuosi mokyklomis, kurios į tuos nekreipia dėmesio. Yra svarbiausia paaiškinti, pasakyti ir tada tuos dalykus gauti atgalinį ryšį, tai yra užduotis arba klausimai, į tuos klausimus reaguoti ir visi šitie dalykai susidėlioja į bendrą visumą, kas tai yra atgalinis ryšys. Jums iš tiesų tai labai irgi yra svarbu. Tai manau, šitie dalykai paprasti, jie gal padės, kad o tyrimą, tai ateityje, kadangi aš nenoriu užimti labai daug laiko jau, tai tyrimą ateityje, aš tikiuosi, jūs visi pamatysit, mes pabandysime jį pristatyti. Nes ko gero ryšiuosi paleisti per visą Lietuvą ir pasižiūrėti, kaip tas nuotolinis mokymas atrodo daugeliui tėvų. Tai kol kas tiek, nebent kažkam klausimų. Ačiū, gerbiamas Linai, klausimus rašykit Linui mūsų diskusijų forume, taupydami laiką ir ačiū už naują požiūrį ir tą žvilgsnį. Aš manau, kad jūsų požiūris ir kaip daug dirbančio su vaikais, kaip jaučiasi ir matyti ir darbas kaip su tėveliu vaidmenį tikrai padėjo daugiau jums suvokti ir tą praktinį kasdienišką darbą. Mes irgi labai dažnai girdime iš savo kolegų, kad pamatė mokyklą, pamatė ugdymo turinį, įsitraukė ir iš tiesų tai irgi viena galimybė, na, tėvų, mokyklos, to trikampio bendradarbiavimui ir labai dėkoju, kad
ir Klaipėdos direktorė pasakė, kad darbas su tėvais ir šiandien yra prisijungęs Lietuvos tėvų forumo praeitą vaizdo konferenciją Nacionalinės šeimų asociacijos. Gal mes tikrai pagalvokime apie konferenciją su tėvais, nes čia būtų irgi ieškoti tam tikrų sprendimų, kaip kalbinti juos ir kaip jie mato mokyklą iš tiesų nuotolinio mokymo sąlygomis. Na ir dabar kviečiu gerbiamą profesorę Viliją Targamadzę, kuri yra viena iš geros mokyklos bendraautorių, taip pat kaip ir gerbiamas Vaidas Bacys, ir taip pat tyrinėja mokyklos kaitos požymius ir yra švietimo forumo prezidentė. Tai yra ir nevyriausybinė organizacija, kuri ieško idėjų ateičiai ir Vilija kaip ir tyrėja, ir kaip mūsų mokytojų bendruomenės telkėja, kokias išvalgas ir mintis ir aišku siūlymus ateičiai galėtų išsakyti. Vilija, kviečiame jūs susijungti. Labą dieną. Tikiuosi, kad jūs mane girdite. Malonu su jumis pasisveikinti. Ir aš paprašiau, kad jūs susirašytumėt tris žodžius. Pasižiūrėkite, tai trik, duok ir rimk. Bet aš tai norėčiau pirmą padėkoti jums. Padėkoti, kad tikrai kiekviena yra unikali situacija ir jūs ieškot sprendimų. Sprendimai niekada nebus tokie pat, mes galim dalintis įvairia patirtimi, bet situacijos yra skirtingos, veikia skirtingi žmonės, taip kad reikia labai labai pasverti, kokios sprendimus priimti. Dėl to refleksija ir yra reikalinga, nes netgi lotyniška refleksija, tai atsigrėžimas, perstatymas, permastymas ir panašiai. Na, o žinot, kada yra kūrybiškas žmogaus ir koks aukščiausias jo lygis kūrybiškumo, tai kai tu priėmi nestandartinius sprendimus, ne stereotipinėse situacijose. Bet aš norėčiau grįžti prie tų trijų žodžių ir atkreipti dėmesį, kad pirmas trik, tai yra anglų kalbos trumpinys, tai yra turbūt jums girdėta, Ester Vaicyski, yra ir žurnalistė JAV, ir nusipelniusi moktai, ir save pristato kaip mama, ir yra parašus bestselerių tapusią knygą, kaip užauginti žmonės, kuriems sekasi. Taigi, aš noriu atkreipti dėmesį, kai jūs kalbėjot, man visą laiką kirbėjo mintis apie tą trik. Tai pirmoji raidė yra trust, pasitikėjimas. Antroji – respect, pagarba. Trečioji – I, independence, nepriklausomumas. Toliau – C, collaboration ir K, kindness. Na, mandagumas, turbūt malonumas, nežinau, kaip čia tiksliau išversti. Tai nepamirškim šitų dalykų. Jūs kiekvienas suprasit savitai gal truputėlį šitų žodžių prasme, bet iš tiesų tai yra labai svarbu. Svarbu pasitikėti, tikėti, nes pedagogikoje tai yra svarbiausia tikėjimas ir pasitikėjimas. Jeigu mes netikim vieni kitu, nepasitikim savo ugdytiniais ar savo kolegomis, tai apie ką mes galim kalbėti. Dabar kitas trumpinys yra duok, ar ne? Taigi, čia jau galiu savo autorystę prisimti, nes galvodama, kaip jums trumpiau pasakyti, kokią akronimą galima būtų panaudoti, tai dalinkis, ugdykis, orientuokis, konsultuokis. Ką tai reiškia? Dalinkis tą informaciją, bet aišku, reikia permastyti tą informaciją, kokią tu nori pateikti, savo patirtį ir panašiai. Ugdykis, nes kiekviena yra ugdomoji situacija ir mes turim kiekvienas ugdytis. Orientuokis, turim susiorientuoti labai aiškiai, ką reikalinga pateikti, ko nereikia, kaip reikia persiorientuoti, kaip reikia perstruktūrėti, kaip reikėtų funkcijas perdalinti atsakomybės pareigas, kaip reikia medžiagą pakonstruoti ir taip toliau. Ir aišku, konsultuotis. Konsultuotis reikia visada, netgi kai tu galvoji, kad tas sprendimas yra tikrai geras, reikėtų pasikonsultuoti, nes aš tai gyvenime daugiausiai bijau visą žinių, nes žmogus normaliai negali visko žinoti. Ir imk, tai parašiau, kad čia jau turėtų būti ir kalbos klaida, tai yra įsiklausyk,
nes mes labai dažnai teikiam informaciją neįsiklausydami, o refleksijoje tai yra labai svarbu. Toliau mokykis. Mokytis reikia visada, nes kiekviena situacija yra pamokanti, ją reikia permastyti, nes nepamirškim, kad situacija tai yra spaudžiančio aplinkybių visuma. Ir konsultuokis. Ir konsultuok tuo pačiu. Tai konsultuokis vėlgi ta pati prasme, kaip ir buvo prie duok. Dabar dar norėčiau labai paprastą žinutę pasiųsti turbūt apie laiko vadybą, nes iš tiesų, jeigu man šiandien kas nors pasakytų, kad nėra konfliktų, tai aš tikrai nepatikėčiau, nes turim konfliktų, netgi vidinių konfliktų, aš labai gerai prisimenu, kai man reikėjo pereiti prie naujos programos Vilniaus universitete, pirmą užsiemimą, tai tiesiog prakaitą žliaugė nugarę. Nes man nebuvo tiek sistema gerai valdyta, aišku, studentai gal ir nepastebėjo, bet mano paskaita buvo pakankamai primityvi. Mano požiūriu, aišku. Taigi tos įtampos sukelia konfliktus, bet nereikia tų konfliktų bijoti. Konfliktus tai yra susidūrimas. Tai, kad susidūrėjo skirtingos nuomonės, skirtingos patirtis, tai yra gerai. Mes venkim destrukcijų. Ir kad nebūtų destrukcijos, tai jūs čia labai gražiai visi kalbėjot, kad na, iš tikrųjų reikia įvertinti situaciją. Visi mes esam tam tikrose stresinėse situacijose, įtampos įvairios ir panašiai. Bet tai galima suvaldyti. Ir netapkim laiko vogikais. Nes aš pastebėjau, kad kai kuriuose mokyklose organizuojami įvairūs pasitarimai ir neišimtis ir Vilniaus universitetas, įvairūs pasitarimai ir panašiai. Aišku, mūsų ugdymo mokslo institutas šito atsisakė. Mes labai bandom koncentruotai daryti. Nes jeigu tu siunti kokią nors žinutę, tai reikia pirmą pasižiūrėti, ką tu nori pasakyti, kodėl tu nori pasakyti, adresatą turėti, kam tu nori pasakyti, galų gale, kodėl tu nori tai pasakyti. Ir paieškoti, kaip ją pasiūsti, kokią formą pasiūsti, pasižiūrėti, jau iš karto prognozuoti, kokia galima reakcija. Galų gale reakcija ir galų gale, kaip mes įspręsim, kokio mes tikimės rezultato. Taigi reikia mąstyti tikslo rezultato paradigmoje. Bet niekada nepamiršti mano supratimo, kokia yra prasmė ir vertė tos informacijos. Ar tai yra tikslinga, ar ta informacija yra pateikiama trumpai ir aiškiai, ar yra operatyvi, ir ar yra grįžtamasis ryšys. Mes labai dažnai gaunam informaciją, o paskui ką mes mastom ir kokios galima priimti sprendimus ir koks tų sprendimų poveikis, bet jau mūsų niekas nebeklausia. Tai reiškia, tas įpratimas eiti iš vertikalės, yra labai pavojingas. Mums reikėtų pereiti ir dabar tikrai yra labai palanki galimybė pereiti į horizontalų bendravimą ir bendradarbiavimą. Tai mano supratimu, tai jeigu mes visi išmoktumėm bendrauti ir bendradarbiauti, o šitos sąlygos na, skatina mus tai daryti, tai aš manau, kad ir mūsų mokykla persikeistų ir mes patys persikeisim ir iš tiesų mes negrįšim į tokią pat mokyklą. O dabar aš labai mielai atsakyčiau į klausimus, jeigu jūs jų turėtumėt. Ko jam gerbiamai profesoriai, iš tiesų labai svarbios įžvalgos ir universitetų įsitraukimas ir klausant gerbiamos Vilijos, aš galvoju dar ir tokią mintį, kad mes tikrai galim per ugdymo mokslų fakultetą, per Lietuvos edukacinių tyrimų asociaciją, dėl kurio irgi tarėmės, įtraukti konkrečius mokslininkus į pagalbą. Ir čia irgi yra galimybė jungčių, kad mokslininkai būtų arti mokyklų su tam tikrom metodikom, su pagalba. Ir aišku, čia galėtų ir doktorantai įsitraukti, jo labiau, kad dalis ir doktorantų dabar yra iš mokyklų bendruomenės. Na, iš tiesų, vėlgi naujos įžvalgos, kaip mokslininkai galėtų labai būti arti mokyklos ir čia ta pagalba. Na ir paskutinė mūsų dalis, kaip ir pamokos, nuo tikslo rezultato paradigmoje, tai iš tiesų, ką mes matome dėl grįžtamo ryšio iš šios vaizdo konferencijos. Mūsų kolegė Albina Vilimienė ir mokyklų veiklos įsivertinimo ir tobulimo skyrius, na, bandė parengti pagal jūsų klausimus, nes
tikrai negalėsim visų klausimų atsakyti, sudėlioti tam tikrą grįžtamą informaciją, kurią tikrai paskelbsim ir dalinsimės mūsų svetainėje. Dabar žodis Albinai ir komandai iš Nacionalinės švietimo agentūros. Labą dieną, labai malonu matyti ir dėkojame jums tikrai, gerbiamas profesorės Vilijos žodžiais, už bendravimą ir už bendradarbiavimą, už kalbėjimąsi, priimant šiuos iššūkius, už tokį gausų susibūrimą tiek praeitą trečiadienį, tiek šiandien ir kolegišką susitelkimą. Registracijos anketoje perskaitėme tikrai jūsų nuoširdų ir atvirą dalymasi. Ir kaip sakoma, ta mano didelė bėda, besikalbant ir bediskutuojant, iš tikrųjų tampa jau netokia ir didelė ir pasirodo, jinai visai paprastai yra sprendžiama. Tai tikrai jums dėkui už tą atvirumą. Ir dabar noriu trumpai apžvelgti jūsų pateiktus klausimus. Šiuos visus klausimus sudėliojame į tokias aštuonias sritis ir labai smagu, kad tos problemos arba visai jau yra išspręstos arba iš dalies. Tai pirmoji ta, nuo kurio turbūt ir prasidėjo pats nuotolinis mokymasis, tai yra techninės ir technologinės problemos, kompiuterių stygius mūsų ugdytiniams, mūsų Lietuvos vaikams. Tai tikrai ministerijos dėka, savivaldybių, verslo ir kitų iniciatyvų pagalba šios problemos turėtume drįstu teikti, kad jos ir nebėra. Kita sritis tai būtų mokymosi platformų pasirinkimas ir kibernetinis saugumas ir duomenų apsauga. Iš dalies turbūt irgi tą problemą išsprendė jau ketvirta ar penkta nuotolinio mokymosi savaitė ir mokyklos yra pasirinkusios vieną, dvi, tris platformas, aišku, oficialus dieninas, TAMO ar dar ar kita dienino forma, Classroom, Google produktas arba Microsoft produktas. Įsivertinimui irgi puikiai tinka eduka ir kitos platformos. Trečia sritis, trečias blokas, tai būtų skaitmeninis raštingumas. Ir skaitmeninis raštingumas visų ugdymo proceso dalyvių. Tiek mokytojų, tiek mokinių, tiek tėvų. Ir vienas iš sprendimų būdų ir pats populiariausias ir dažniausiai taikomas, tai yra mokymasis vieni iš kitų. Mokymasis ir savarankiškai, peržiūrėjant tikrai mūsų dabar viešojoje erdvėje yra daugybė webinarų ir įvairių YouTube'inių įrašų kiekvienai platformai ir be abejo informacinių technologijų specialistų pagalba. Kitas problemų, sakykime, blokas, tai būtų krūviai. Mokinių krūviai, mokytojų krūviai. Kaip mokyklos sprendžia ir kaip galėtume patarti kitiems, jeigu dar yra tokių problemų. Tai yra pačio ugdymo perplanavimas, tai yra orientuojantis į esamą situaciją, į nuotolinį mokymasi, susitariama dėl virtualių pamokų, konsultacijų, mokinių savarankiško mokymosi, dermės per savaitę, tų valandų išsidėliojimo. Ir kaip ir minėjo direktorė ir pavaduotojas, mokytojų palaikymas, mokytojų motivacija, irgi yra labai svarbu būtent ta socialinė emocinė savijauta. Kitą bloką išskirčiau iš visų jūsų pateiktų klausimų ir atsakymų, tai yra mokinių mokymasis ir tėvų vaidmuo mokantis nuotoliniu būdu. Irgi yra sprendžiamas
iš dalies ir visiškai kai kuriuose mokyklose yra išspręstas. Kokia pagrindinė mintis? Trumpos mokinių apklausos, trumpos tėvų apklausos, trumpos apklausos mokytojams, bet jos yra orientuotos į čia ir dabar, į čia esamą situaciją ir iš karto suteikta greita pagalba. Ir kaip minėjau, aš tiesiog kartojuosi, nes tą rašėte ir jūs, kaip sprendžiate šią problemą, tai yra bendradarbiavimas su klasių auklėtojais, su pagalbos specialistais, vaiko gerovės komisija. Yra siunčiamos netgi individualios užduotis, taip kaip ir mokantis klasėje. Ir kitas blokas, tai yra grįžtamasis ryšys, tai mūsų šios konferencijos tema. Tikrai dar, sakykime, ta kokybės užtikrinimas dar netobulas, bet nieko tobulo nėra. Tai manau, kad daug atsakymų išgirdote šiandien. Dar noriu priminti, kad tikrai yra gausu įsivertinimo ir vertinimo įrankių. Vieną iš įsivertinimo įrankių norėčiau paminėti IKES online įrankį. O vertinimo įrankių tikrai įvairių yra ir Google programėlių, ir kitų, kur tiesiog mentimetras, kur galima tikrai ir su tėveliais greitai susitarti ir išgirsti jų atsakymus. Ir paskutinis jūsų pateiktų problemų ir galimų sprendimų būdų blokas, tai yra mūsų mokinių įvairovė. Tai yra mokiniai, kurie turi specialių ugdymosi poreikių, tai irgi galėtume teikti, kad yra kai kurios mokyklos tikrai sėkmingai išsprendė, kiti dar tarėsi su kolegom, yra net tokių atvejų, kad tokiems mokiniams yra pristatomos užduotis į namus, tiesiog dėl negalėjimo, sakykime, naudotis kompiuteriu arba dėl reikalingų ilgesnių pertraukų. Žodžiu, tikrai yra, kiekviena mokykla yra unikali, kiekvienas kontekstas yra skirtingas, bet jūsų kūrybiškumas ir noras padėti tikrai visas tas problemas sprendžiate ir sėkmingai išsprendžiate. Taigi, ačiū Jums visiems už kolegiškumą, už norą atvirai dalintis, tad linkime Jums ramaus kūrybiško darbo ir kviečiame ir toliau tęsti tokį susitelkimą mūsų bendriems tikslams. Ačiū. Dėkoju Albinai ir jeigu tai pažiūrėti iš kokybinio vertinimo ir kiekybinio, mūsų buvo daugiausia 261 prisijungęs ir dabar tik tai 252 jau atsijunginė, bet kol dar neatsijungė, tikrai noriu visiems padėkoti jūsų ir jūsų vardu. Pirmiausia, jums. Mes dirbame mokykloms, mokytojams per pavaduotojus, labai daug informacijos. Galima tikrai paskleisti, pasidalinti, nuraminti ir jūsų mokykloms tikrai labai norim padėkoti už tą kantrybę. Suprantama, kad ir kiti klausimai, kuriuos jūs rašote, yra užsakymas mums toliau planuoti. Tik noriu dar priminti, kad šią vaizdo konferenciją organizavo Švietimo mokslo ir sporto ministerijos bendrojo ugdymo departamentas, kartu bendradarbiaujant su kitais skyriais. Dėkoju kuratoriai, pavaduotojų Audronijai Šuminienei, kuri šiandien nekalbėjo, bet daug atsakinėjo į tuos klausimus ir kuriuos jūs dar asmeniškai galite konsultuotis, visada atviri ir pasiruošę jūsų patirtis priimti. Dėkojame visiems šios dienos lektoriams. Tai ypatingai dėkoju, mačiau, sekiau tą informaciją Birutei, kuri pasidalino patirtim ir aš manau, kad tai bus populiariausias jūsų įrankis. Ir taip kaip ir Salduvės direktorės doktorantės Natalijos pasiūlyta VIP,
įėjo į mūsų praktiką, bet vėlgi pasergėjau visiems, kad tai reikia labai kūrybiškai taikyti, nesuveikia tik tai, kas yra priimta pačios bendruomenės ir tikrai ieškokim visi susitarimo, apie ką kalbėjo ir Dubysos Aukštupio mokyklos bendruomenė, Aušra, Vida ir Simona. Dėkoju Galinai už tą bendruomeniškumą, tą tarimąsi. Gerbiamai Vilijai, direktoriai, profesoriai Vilijai, Linui ir visam mūsų tam ratui, kuris čia plečiasi. Nežinau, kiek iš jūsų yra antrojoje pavaduotojų vaizdo konferencijoje, jeigu bus užsakymai, mes planuosime toliau ir kitas temas. Mačiau diskusijų laukia, kad buvo klausimas ir dėl tėvų, kaip įtraukti tėvus. Tėvų tikrai pagalvojus yra labai daug ir dar daugiau negu mokinių, 300 tūkstančių mokinių. Tai dar pagalvojus, kad jie turi ir tėvelius, ir senelius, ir tetas, tai mes galim tikrai didelę bendruomenę iki milijono priskaičiuoti. Tai galvokim apie tą labai prieinamą ir lankščią formą, kuri būtų pirmiausia mokykloje. Aišku, labai svarbu tėvų asociacijos ir, aišku, nacionalinio lygmens. Dar kartą primenu, kad visa mūsų vaizdo konferencija yra įrašoma, ji bus skelbiama nuotolinis mokymas nacionalinės švietimo agentūros svetainėje, kurioje taip pat skelbiami ir kiti įrašai ir pirmosiuose puslapiuose yra paskelta pirmoji pavaduotojų vaizdo konferencija, tema kaip suvaldyti mokymosi krūvius nuotolinio mokymosi sąlygomis. Taip pat prašome jūs pasidalinti ir su kitomis mokyklomis. Labai atsiprašome, kad šiandien galėjom registruoti tik 300, nes pasikeitus Zoom techninėms sąlygoms mes irgi turėjom tam tikrą ribojimą palyginus su pirmosios praeitos savaitės konferencija, kada buvo susijungę 480. Viena mintis, kuri man čia dabar vedant šitas vaizdo konferencijas, mintis tokia kilo, kad praeitais metais mes su Audronė Šuminienė ir Nacionalinė švietimo agentūros tuometinės ugdymo plėtotės centro komanda važinėjome ir per 2 mėnesius apvažiavom visą Lietuvą, pamatėm daug pavaduotojų ir tada džiaugiamės, mes pasiekėm 500 pavaduotojų mokyklų šiuose seminaruose. Tai aš dabar galiu džiaugtis, kad dėka šios taip pat nuotolinio mokymo transliacijų, mes galime, jau beveik 1000 mokyklų pasiekėme ir tikrai ta platforma labai svarbi. Tai galbūt dar norėčiau dėl kitų temų pasakyti, kad jūs taip pat galite siūlyti kitas temas. Jau man parašė ir Jevos Simonaitytės Klaipėdos rajono gimnazijos direktorės pavaduota Loreta bendravardė ir kiti, kurias temas siūlote. Tai aš tikrai norėčiau dar užbaigiant mūsų diskusiją, kad pasirodytų mūsų pavaduotojų kuratorė, pavaduotojų akademijos vadovė Audronė Šuminė ir pasakyto, koks gi bus kitas mūsų vaizdo konferencijos tematika, tesinys, ką jūs išgirdote iš šitos konferencijos. Audronė, jums. Tai visiems ačiū už dalyvavimą. Ačiū labai lektoriams už tai, kad sutikote skirti laiką mums visiems ir mums visiems kartu mokytis. Na, o kita tema galbūt. Mes kalbėjom su profesore Vilija, kad galėtų būti kylantys sunkumai, trikdžiai ir kaip juos pašalinti. Kokie esminiai ugdymo procesui kylantys trukdžiai, problemos. Nežinau, kokia bus jūsų nuomonė, bet mes manome, kad galėtų būti ir tokia tema. Grįninimas yra labai svarbus taikinys. Tai mes pasiliekame ir po konferencijos esam atviri jūsų pasiūlymams, rašykite tai, kaip, kuo jums gyvenate, kas jums aktualu, kokios informacijos jums pasigendate ir tų patirčių, kurios tikrai dabar analizuojamos, vis daugiau įsijungia nacionalinė švietimo agentūra
Ir šiuo metu galima pasakyti, kad ir mediatekoje yra sutvarkyta medžiaga, inicijuojamos pamokos, kaip aš sakau, mažiesiems pamokėlės, kviečiame ir jau yra sukauptos patirtis, gerosios patirtis, kurias Nacionalinės švietimo agentūros žmonės peržiūrės paskelbs, bet visada geriausia tai, ką tu pats atrandi ir ką pats išbandai. Tai tokia mintis, na, nuolat mums skatinant kūrybiškumą, skatinant ieškojimą, nepasakus, kad mes viską paliekame patiems. Esame reikalingi vienas kitam ir taip pat noriu padėkoti mūsų transliacijos didžiausiai vadybininkiai Giedriai, kurią mes Giedrutė Čepienė, kuri tikrai labai daug dirba, kad mes turėtume sklandų prisijungimą, nes nuolatinis bendravimas labai svarbus, kad užtikrintas ne kažkoks tai trikdžiantis, bet iš tikrųjų geras ryšys, po konferencijos medžiaga yra įdėta ir paskelta. Ir taip pat visiems, kurie atsakinėjo į klausimus ir daugiau švietimo mokslo ir sporto ministerijos kolegoms, kurie jūsų klausimus na, priima kaip užsakymą. O gerus žodžius, kaip padėka, tai linkim visiems bendrystės ir to bendradarbiavimo ir ateityje. Dabar jau atsijungiame tikrai. Ramaus saulėto kaip vakaro. Būkime sveiki, saugokime vienas kitą ir kad ir atsileidžia po truputį mūsų karantino sąlygom, neužmirškim saugumo, neužmirškime būti saugus savo namuose, gatvėje, kad kuo mažiau mus paliestų ta netinkama korono zona ir kad mes tikrai visi galėtumėm grįžti į savo mokyklas, į savo darbus, taip kaip ir sakoma, kad vaikai mūsų laukia. Tai ačiū labai, gero vakaro, iki kitų susitikimų.